Sveiki. Ar eisite balsuoti Seimo rinkimuose? Tai neklausiu. Tai ne vietinis. O tai visi gali balsuoti Lietuvos? Ne, iš kitų rajonų. Nežinau, tai negalvoju apie tai. Gal ir eisim. Neįsiu. Jeigu bus, eisiu. Ar eisite balsuoti Seimo rinkimuose? Taip. O kaip manote, kodėl yra svarbu atlikti šią pilietinę pareigą? Na, kad išsirinktumėm nebe tą patį, kas dabar yra. O pagal ką renkatės kandidatus prieš einant balsuoti? Kaip domitės? Na, aš jau turiu savo favoritus, kurių veiklą stebiu kurį laiką. Feisbuke seku, skaitau straipsnius. Ir iš esmės jau turiu tokią šiek tiek išankstinę nuomonę apie tuos, kuriuos rinksiu. Ar eisite balsuoti Seimo rinkimuose? Žinoma, ne. O jūsų nuomonė, kodėl yra svarbu balsuoti? Pilietinė pareiga, kad ne už mane išrinktų, o aš išrinkčiau, ką aš noriu. O kaip jūs renkate kandidatus? Kaip ieškote informacijos apie juos? Iš interneto. Asmeniškai pažįstu kai kuriuos. Galų gale, kiekvienas turim savo vertybės. Pagal tai matuoju irgi. Jūsų nuomonė, ar svarbu balsuoti? Taip svarbu. O kur renkate informaciją apie kandidatus? Internete, naujienų, portalai ir vis tokie dalykai. Jūsų nuomonė, kodėl yra svarbu balsuoti? Nes mes gyvenam demokratiškai šaly. Kiekvienas turi savo teisę ir jie turėtų pasinaudoti. Sveiki, ar eisite balsuoti Seimo rinkimuose? Taip. O jūsų nuomonė, kodėl yra svarbu balsuoti? Na, todėl, kad išsirenkam žmonės, kurie paskui reguliuoja mums gyvenimą. O kur jūs renkate informaciją apie kandidatus? Va, pavyzdžiui, kaip jūs domitės? Tai skrajučių visokių gaunam į pašto dėžes, reklamos eina įvairiose eilutės, ar interneto puslapiuose, ar televizijoje. Sveiki, ar eisite balsuoti rinkimuose į Seimą? Eisiu. O jūsų nuomonė, kodėl yra svarbu balsuoti rinkimuose? Todėl, kad tai pilietinė. Turbūt ne tik teisė, bet ir pareiga. Žinoma, kad turime balsuoti, nes yra posakis, kad kas išrinks, jeigu ne mes patys. Tai turim būti pilietiški, aktyvus ir išrinkti tai, ką mes norim matyti.